Draugiškas projektas Man Kablys kviečia jus sudalyvauti linksmose žvejų žaidynėse, kur trys porinės komandos bus nuplukdytos trims paroms į Elektrėnų Marių salą. Tai žaidynės, kuriuose nebus apsieita be papildomų užduočių tam, jog būtų daugiau adrenalino. Šiame projekte svarbiausias tavo sąjungininkas bus laikas, kurio tau tikrai prireiks norint aplenkti varžovus. Tavęs taip pat lauks ir prizai. Daugiau informacijos Radke Gaming Facebook puslapyje, TikTok'e arba YouTube kanale. Mes tavęs laukiam!